Slidinėjimo kroso pasaulio taurės varžybose sportininkai jau pasiekė pusiaukelę. Dabar šio sporto šakos aistruolių dėmesys krypsta į Švediją, kur vyks 8-asis etapas. Kam geriausiai seksis šioje Skandinavijos šalyje, sužinosime stebėdami geriausių planetos sportininkų pasirodymą. Šį sekmadienį 11:50 slidinėjimo kroso pasaulio taurės 8-ojo etapo varžybos. Tiesiogiai per Sport1 ir Sport1 HD.